Girdėjote, aš esu Erikas Buhovskis iš trečios B-klasės. Ir aš pateiksiu istorijos faktus. 1009-aisiais paminėtas Lietuvos vardas. 1236-aisiais įvyko Saulės mūšis. 1253-aisiais buvo karūnuotas Lietuvos karalius Mindaugas. 1333-aisiais buvo įkurtas Vilnius. 1388-aisiais pakrikštijo Lietuvą. 1466-aisiais įvyko Žalgirio mūšis. Mes laimėjom. 1597-aisiais buvo spausdinta pirmoji lietuviška knyga. 1791-aisiais metais buvo priimta Lietuvos ir Lenkijos konstitucija. 1792-aisiais nebeliko Lietuvos ir Lenkijos. 1914-aisiais prasidėjo pirmas pasaulinis karas. 1918 metais buvo atkurta Lietuva. 1906 metais baigėsi pirmasis pasaulinis karas. 1919 metais buvo išrinktas pirmas Lietuvos prezidentas Antanas Smetona. 1922 metais buvo paskelbta Lietuvos konstitucija. 1936 metais buvo gimė Lietuvos Respublikos prezidentas Valdas Adamkus. 1932-aisiais gimė Vytautas Landsbergis. 1933-aisiais Vokietija tapo fašistų šalimi. 1939-aisiais prasidėjo antras pasaulinis karas. 1945-aisiais Jungtinės Amerikos valstijos savo pagamintą atominę bombą numetė ant Hirošimos Japonijoje. 1000 metais vėl numetė atominę bombą tik tai Nagasakio. 1000 metais baigėsi antras pasaulinis karas. 1961-aisiais buvo pastatyta Berlyno siena. 1972-aisiais buvo atidaryti bokštai dainai Niujorke. 1974-aisiais pradėjo transliuoti Lietuvoje spalvotą televiziją. 1986-aisiais įvyko Černobylio atominės elektrinės avarija. 1989-aisiais buvo nugriauta Berlyno siena. Tais pačiais metais Lietuva, Latvija ir Estija susijungė Baltijos kelyje. 1996 metais mes atkūrėm Lietuvos Respublikos atkūrimą. 1991-aisiais sovietų kariuomenė užėmė Baltuosius rūmus, televizijos bokštą ir kitus objektus. Tais pačiais metais sugriuvo Sovietų sąjunga. 1992-aisiais Lietuvos Respublika priėmė konstituciją. 1993-aisiais iš Lietuvos pasitraukė paskutinę sovietų kariuomenę. 2001-aisiais buvo nugriauti bokštai Dvyniai Niujorke. 2004-aisiais įstojom į NATO. Tais pačiais metais įstojom į Europos sąjungą. 2015 metais pas mus atkeliavo euras. Tai kad taip